Lietuvoje vasaros kulminacija. Žolinių savaitę maudys saulės spinduliuose ir šilumoje. Naktį bus nepastoviai debesuota, vėjas pietryčių 4-9 metrų per sekundę. Numatoma 11-16, pamaryje, pajūryje iki 19 laipsnių. Rytoj dieną skaišiai švies saulė, rasis tik skystų debesėlių, palynoti gali Žemaitijoje. Vėjas pietryčių 6-11 metrų per sekundę. Oro temperatūra nuo 28 iki 33 laipsnių. Trečiadienį laikysis karšti orai, vėl iki 33, pajūryje apie 26 šilumos. Ketvirtadienį tik trumpalaikiai lietus, įdienojus 26-31, smarkėliau palis penktadienį, daugiausia vakariniuose rajonuose. Savaitgalis daugelyje rajonų karštas ir saulėtas, Baltijos pakrantėje keliais laipsniais vėsesnis, ten rasis ir menkų debesėlių.